Matematinis formulės su kintamaisiais. Pažengusių sielų įsikūnijimai labai skiriasi nuo užsiblokavusių sielų įsikūnijimų. Šiuo metu vis dar numatoma galimybė išlaikyti vieną žemę, tik pereiti į aukštesnį energinį lygmenį, kuris šiuo metu jau formuojasi ir kuriame jau kaupiasi jūsų koncentruoti veiksmai – progresijos. Aukštesnio lygmens žmonių gyvenimas jau dabar kūrėsi ir tame lygmenyje darbuojasi daug pažengusių sielų. Jos materializavo save toje erdvėje, bet ta materializacija dar netitinka tikros būsimos formos. Ta forma panaši į mūsų eterinį kūną. Eterinis kūnas susidaro šalia fizinių kūnų. Jis vienas savarankiškai neišgyvena, o ta nauja materializacija kol kas išgyvena be fizinių kūnų. Yra sudaromi nauji gyvenimo modeliai. Juose įsitvirtina jūsų sutelktų dėmesio ir koncentruotų veiksmų kuriama progresija. Naujovis yra derinamos su įsikūnijimų galimybėmis. Žmogus, teisingiau siela, negali peršūkti jokio savo vystimosi etapų ir įsikūnyti visiškai naujoje formoje, jeigu ta siela vis dar vystosi žemės erdvėje. Vystimasis visada išlieka stabilus. Gali keistis aplinka, situacijos, bet žmogus lieka žmogumi. Žmogus lieka su jausmais, mintimis, įpročiais, į naują lygmenį persikelia ir karminiai dalykai. Todėl neįmanoma peržengti daug pakopų iš karto. Viskas vystosi natūraliai ir palaipsniui. Tik įsikūnijime žmogus pajėgia tiek atsiskleisti, tiek patobulinti savo mąstymą ir veiksmus, kad per tas pakopas gali žengti greičiau nei dauguma, bet peršūkti jų negali net įsikūnijime. Todėl naujosios žemės projekcija, kuriama atsižvelgiant į dabartinių žmonių gebėjimus ir pritaikant tam tikrus kintamuosius sudaroma matematinė lygtis, nusakanti progresijos laipsnį ir galimybių įvairovę. Kiekvienas žmogus turi savo lygtį, gal jis jos ir nesupranta, bet mums aiškus jo gebėjimai ir kokius gyvenimo variantus jis galės rinktis per kitus įsikūnijimus. Kuo daugiau lygties sudedamųjų dalių, tuo daugiau galimybių, tuo didesnį veikimo amplitudį, tuo didesnį poveikio amplitudį. Kosmoso chaose yra tvarka, paremta fizikiniais, cheminiais, matematiniais dėsniais. Viskas numatoma, apskaičiuojama, įvertinama, nes būtina nustatyti, ar tam tikros gyvybės vystimasis atitinka visatos matricos nustatytas vystimosi gairės visai visatai. Akašos kronikose nustatytas kiekvieno įsikūnijimo veiklos taškas. Pagal tuos taškus apskaičiuojama matematinė galimybių formulė. Jūs tą mokslą galėtumėte įvardinti kaip astrologiją. Deja, dabartinė astrologija labiau pritaikyta egoistiniam žmogaus norams tenkinti, o netikrajai išminčiai atskleisti. Tikrieji astrologai gali apskaičiuoti tikslias žmogaus gyvenimo užduotis, tikslias buvusiųjų gyvenimo užduotis ir numatyti dabartinio gyvenimo gairės. Pasitelkdami matematinių formulių skaičiavimo metodikas ir vidinį regėjimą, astrologai gali nustatyti tūkstančių metų įvykius. Tam reikalinga išsiugdyti įžvalgą, o ją sustiprinti galima per vidinį pasaulį. Žmogaus gyvenimas gali būti apskaičiuotas ir būsimos gairės gali būti nustatytos tiek dabartiniam jo gyvenimui, tiek paraleliniam gyvenimui, kur dabar kūrėsi jo koncentruotų veiksmų progresija. Siektina, kad visų žmonių gyvenimo matematinė formulė būtų ilga ir turėtų daug kintamųjų. Tai sustiprintų įvairovę, o įvairovė – tai progresas. Kai nelieka įvairovės, visi gyvena pagal vienodus standartus. Nelieka polikių kurti ką nors naujų, išskirtinių. Taip atsiranda sąstingis gyvenimas uždarame rate. Todėl Žemėje tokia įvairovės gausa
pradedant gamta ir baigiant žmonėmis. Kiekvienas žmogus turi savitų bruožų, specifinių galimybių, talentų. Žmonės vieni kitus papildo, suteikia naujumų. Naujumas – tai nuolatinė pradžia, tai pažanga. Jeigu ši jūsų diena tik vakarykštės dienos tąsa, tai jau sąstingis. Bet jeigu ši diena nauja pradžia, tada tai virsmas. Kasdien turite pradėti dieną kupina naujumų, džiaugsmų, tyrumų. Vakar kažkas nepavyko, tai buvo vakar. Išsimiegate, tarsi naujai atgimstate šioje žemėje ir galite iš naujo įgyvendinti savo siekius. Tai nereiškia, kad ryte įsidarbinote, vakare išėjote iš darbo, o kitą rytą įsidarbinote kitur. Reikia teisingai suvokti, apie ką kalbama. Naujumas – tai savo jėgų sutelkimas į progresą, pažinimą, veiklą, išbandymus, nuolatinį savo ribų peržengimą. Vakar nepajėgiau priimti pakylėtųjų valdovų šviesos. Šiandien bandysiu iš naujo, o neliūdėsiu, kad nepavyko. Vakar nepavyko įgyvendyti tam tikro projekto. Šiandien aš tai darysiu iš naujo. Rasiu naujų kintamųjų, kurie lems mano projektui sėkmę. Nuolatinis naujumas, atsinaujinimas, tai virsmas, tai brandos kelias. To, ką žinojote vakar, šiandien nepakanka. Reikia stengti sužinoti daugiau, padaryti daugiau, suprasti daugiau. Tai, kad vakar nežinojote, nesugebėjote, nereiškia, kad nereikia bandyti toliau, iš naujo. Jūs esate būtybės, kurių nei tobulėjimas, nei veikla neturi ribų. Jūs esate pasmerkti, kabutėse, amžinai tobulėti, amžinai atsinaujinti. Dievas sukūrė žmogų, turinti tokią pačią kūrybos galią kaip jo. Dievas atsinaujina kiekvieną minutę, kiekvieną sekundę. Jis atsinaujina, įlieja naujumo į šią akimirką ir sudaro sąlygos kitą sekundę vėl patirti naujo atradimo džiaugsmą. Visa visata, visos galaktikos, supergalaktikos egzistuoja tik todėl, kad nuolat atsinaujina. Ir žmogus nuolat atsinaujina. Paleidote vieną mintį, ji nubrėžė vieną materijos liniją. Paleidote kitą mintį, sukūrėte kitą materijos formą. Tai nėra ta pati energinė subatominė dalelytė. Kiekviena mintis, nors ir panašiai prieš tai kilusią mintį, yra kita subatominė dalelytė. Kiekviena mintis, jausmas, veiksmas išspinduliuoja subatominę dalelytę, kuri kuria materiją. Kiekviena dalelytė pati yra sukuriama vis naujai. Nieko nėra to paties. Jūs negyvenate ant nekintančio pagrindo. Nors jūsų paleistos subatominės dalelytės ir netaip greitai materializuojasi, bet erdvėje, kolektyvinėje sąmonėje jos sudaro naujus minčių derinius. Nėra nekintamumo. Jeigu gyvenate sąstingyje, jūsų paskleistos naujos dalelytės jungiasi prie senos idėjos. Virsmas sulėtėja, bet jis vis tiek vyksta. Pažiūrėkite į žmonių kartas. Kiekviena karta atneša naujumų. Kiekvieno dešimtmečio pradžia ir pabaiga skiriasi. Net jei žmogus ir neįstengia kurti tikslingų naujovių, kiekviena jo mintis ir jausmas vis tiek turi tam tikrą naujumo laipsnį. Ir pokytis matyti, nors ir nežymus. Kol kas to užteko, o dabar siekiama suaktyvinti galingą žmonių mąstymo elgsenos pokytį. Ta pokytį nustato vidinių galimybių įliejimas į išorinę veiklą. Tai galima pavadinti vidinio pasaulio atsivirimu. Šiuo laikotarpiu reikia itin stengtis priimti naujas idėjas, nebūtina griežtai laikyti senų idėjų, reikia atnaujinti mąstymų įpročius ir keisti požiūrį į savo gyvenimą. Naujumas tai virsmo sąlyga, todėl kiekvieną dieną turite pradėti, kaip kupina naujų galimybių. Ne blokų, ne baimių, o naujų galimybių.
Kai išmoksite pozityviai nusiteikti naujai dienai, neapkrausite jos vakarykštėmis nesėkmėmis ir suvaržymais, sutelksite dėmesį į kūrybą, į pažinimą, į naujų gebėjimų atradimą ir vystimąsi. Dar viena vidinio pasaulio atvirimo taisyklė. Naujumas – tai virsmas brandos kelias. Todėl kiekvieną dieną pradėkite kaip kupina naujų galimybių. Džiaukitės, kad ta diena išaušo ir suteikė progą naujai save išreikšti. Bet kurią savo gyvenimo dieną, bet kuriuose gyvenimo situacijose jūs galite įkvėpti, iškvėpti ir naujai pradėti spręsti jums aktualius klausimus. Tiems sprendimams turite dieviškos energijos ir dieviškosios atsinaujinimo galios. Viskas priklauso nuo požiūrio. Keiskite požiūrį ir įsileiskite į gyvenimą galimybę žvelgti pro naujų suvokimo prizmę. Tik naujumas skatina virsmą. Pasistengkite kiekvieną dieną įnešti nors kruopelytę naujumo į savo veiklą ir tuos pačius senus darbus ir įsipareigojimus atlikti su nauju užsidegimu ir džiaugsmu. Jeigu nepriimsite idėjos, kad būtina nuolat atsinaujinti, tuomet nepriimsite ir naujų idėjų apie vidinio pasaulio galimybes bei apie subtiliojo pasaulio egzistavimą. Jūs neįsileisite galimybės gyventi įdomiau, kūrybiškiau, geriau, nes neįvertinsite naujų kintamųjų galios savo gyvenimo formulėje. Nauji kintamieji – tai vidinio pasaulio galimybės ir subtiliojo pasaulio bendražygiai. Šie nauji kintamieji praplečia jūsų gyvenimo formulę ir, kaip jau sakiau, praplečia veikimo amplitudę. Jeigu žmogaus gyvenimo tikslas nuolatinė branda, be naujų kintamųjų tos brandos nebus. Turite nuolat stengtis peržengti per savo suvokimo blokus, per įpročius tingėjimą, išsiblaškimą. Jumis jau užprogramuotus nuolatinių atsinaujinimų galimybės. Jūs jomis arba naudojatės, arba ne. Tai priklauso nuo jūsų asmenybės, nuo žmogiškojo faktoriaus, o žmogiškasis faktorius ne visada veikia kartu su aukščiausiaja sąmonė, todėl ir nejaučiate sąlyčio su Dievu. Kiekvienas žmogus turi ne tiek siekti naujovių išorinėme gyvenime, kiek naujovių savyje, sėkmingiau susivaldyti, mokytis disciplinos, įsiklausyti į vidinį balsą, bendrauti su Dievu, pažinti savo stiprasis ir silpnasis pusės bei egocentriškus siekius, suvokti, kas trukdo virsmui ir to atsisakyti. Praturtindami naujovėmis savo išorinę veiklą, jūs ir toliau skatinsite materialinę gerovę. Tai taip pat gerai, bet nesusiję su sielos branda. Šioje knygoje viskas siejama su sielos branda. Jeigu kalbu apie naujoves, tai ne tik apie jų siekimą kasdienyje išorinėje veikloje. Jūsų pastangos pažinti patį pasaulį ir kasdienybėje pritaikyti naujas technologijas yra sveikintinos ir reikalingos. Bet dar svarbiau yra pažinti save, atsisakyti to, kas trukdo priimti pokyčius ir į savo mintis nuolat įsileisti naujas galimybės, naują pasaulio pajautimų būdą. Kiekvieną dieną pradėkite ne kaip tęsinį su senomis emocijomis ir baimėmis, o su nauju polėkiu. Darbai neturi keistis, bet turi keistis požiūris į tuos darbus. Jūs turite suvokti, kad tai, kas gera, reikia pratesti, o tai, kas buvo bloga, galima pakeisti. Nauja diena – tai naujos galimybės, naujos mintis ir nauja kūryba. Galite išspręsti bet kokį sudėtingą klausimą, jeigu jį pažiūrėsite naujai, o ne su senomis emocijomis, senomis baimėmis, nepasitikėjimu. Atsipalaidavę nuo įtampos ir prisimindami, kad visada įmanoma sukurti kažką naujo, jūs galite situaciją įvertinti kitaip ir surasti kitus veiksnius ją išspręsti. Pasaulis kinta, tiesa taip pat kinta. Sakysite, gėris ir blogis yra nekintanti sąvoka. Taip, gėris ir blogis visada egzistuoja, bet suvokimas, kas yra gėris ir blogis, kintantis dalykas.
Viskas kinta, todėl turite išmokti prisiderinti prie naujų gyvenimo sąlygų tiek išorinių, tiek vidinių. Norint prisiderinti prie vidinių sąlygų, reikia atsisakyti to, kas trukdo jūsų veiklai, jūsų vidiniai pažangai. Kitaip nepavyks atsiverti naujumui. Jeigu jumise giliai įsišaknyja tam tikri kompleksai, prietarai, įsitikinimai, jūs niekada nepriimsite naujumo. Gyvensite senoje realybėje, kuri net išoriškai netitiks dabarties momento. Žmogus gyvena savo sukurtoje realybėje. Ta realybė turi atitikti visos visatos realybę. Viskas yra subjektyvu, kur jūsų dėmesys, tas ir yra jūsų materijoje. Pagal naują žmonijos vystymosi planą, jūsų realybėje turi atsirasti ir subtilusis pasaulis. Ne teoriškai, žinant, kad jis yra, o praktiškai. Subtilusis pasaulis turi įsilieti į jūsų gyvenimą tiesiogiai. Ateina momentas, kai du pasauliai susilieja ir kuria vieną bendrą galingesnį, aukštesnių vibracijų pasaulį, naujų požiūrių pasaulį su naujomis žmogaus ir subtiliojo pasaulio būtybių bendradarbiavimo galimybėmis. Tai suteiks didesnę veiklos laisvę pačiam žmogui. Šis bendradarbiavimas susideda iš daugybės pakopų. Viena yra pajusti subtilųjį pasaulį kaip realybę, išmokti jį girdėti ir matyti. Antra – sugebėti užmėgsti ryšį su dvasios mokytojais, pakilėtaisiais valdovais, arkangelais ir įsiklausyti jų patarimus bei tvirtinti naujas žinias savo kasdienybėje. Trečia – bendradarbiauti tiesiogiai, kai žmogaus ir jo dvasios mokytojų vibracijos susilieja ir žmogus per savo fizinį kūną spinduliuoja mokytojo energiją. Ši energija turi didesnį teigiamą poveikį kitiems žmonėms nei vieno žmogaus įtaka kitam žmogui. Ši energija valo žemės energiją nuo negatyvumo, išvaduoja žmogų iš jo senų įsitikinimų, kompleksų, karmos ir suteikia naujas saviraiškos galimybės. Ketvirta. Keldamas savo vibracijų dažnį, žmogus užmezga kontaktą su kitu pasaulio atstovais. Ir prasideda bendradarbiavimas tarp skirtingų fizinių pasaulių, tarp skirtingų sąmonės lygmenų. Toks žmogus gali teikti pagalbą mažiau išsivysčiusiems gyvybėms ir pats gauti žinių iš labiau išsivysčiusių pasaulių. Prasideda bendradarbiavimas tarp įvairių sąmonės lygių gyvybės formų tiek horizontaliai, tiek vertikaliai. Kiekvieną pasaulį sudaro materija ir nematerija. Horizontalus bendravimas – tai materijos su materija. Vertikalus bendravimas – materijos ir nematerijos. Juo aukštesnis vibracijos, tuo giliau patenkama į nemateriją, tuo aiškiau suvokiama amžinybė, visatos dėsniai, kurie veikia ne tik žemėje, bet ir gilesniuose visatos sluoksniuose. Suvokiama, kokią galią turi nematerijos įsitvirtinimas materijoje. Kol kas kalbu abstrakčiai, bet kylant sąmoningumo pakopėmis, jums tai taps aišku. Ciklai vienodai veikia visoje visatoje, visame kosmose. Skiriasi tik laikas. Vienus pasaulius ciklai jau pradėjo veikti, kiti pasauliai į juos tik įžengė. Žmonija baigė ciklų periodą, kuriame buvo svarbus materialus išsivystymas. Buvo reikalinga išugdyti žmogaus protą, valią, gebėjimus taip, kad žmogus visiškai pasitikėtų savo jėgomis ir gebėtų išgyventi žemėje. Dabar prasideda nauja epocha, nauji ciklai. Šis periodas prasideda nuo pirmojo ciklo, savo vidinio pasaulio pažinimo. Kiekvienas ciklas turi savo laiko atkarpą, per kurią visa žmonija turėtų subręsti kitam ciklui. Kiekvieno žmogaus vystymosi greitis priklauso nuo jo suvokimo lygio, pastangų, sugebėjimo atsisakyti seno ir įtvirtinti naujas žinias savo mintise ir kolektyvinėje sąmonėje. Suvokite, kad egzistuoja vidinis pasaulis,
kad žmogaus talentai glūdi jo viduje ir jie nėra vystomi vien protu. Būtina pakelti savo vibracijas ir peržengti į aukštesnių vibracijų lygį, kuriame atsivers naujas suvokimas ir naujos galimybės. Tuomet pajusite, kad tai, ką kūrėte šiame aukštesnėme lygmenyje, lengvai ir paprastai įsitvirtina kasdienybėje ir pagerina gyvenimą visiems aplink esantiems žmonėms. Neturi būti dviejų atskirų gyvenimų – įprastų žemų vibracijų ir naujų aukštų vibracijų. Viskas turi susijungti į vieną. Einantis dvasinio tobulėjimo keliu, žmogus negali atsiriboti nuo kasdienio gyvenimo. Jis negali savęs iškelti aukščiau kitų žmonių. Jis turi gyventi ramybėje, harmonijoje, per save skleisdamas šviesos vibracijas ir taip veikdamas kitus. Tikriausiai pastebėjote, kaip mano mintys šokinėja nuo aukštų frazių prie kasdienių dalykų. Iš tiesų, taip kalbėdamas, noriu tiek jūs pakylėti, tiek parodyti jūsų realybę, nes pradėdami žengti dvasinio tobulėjimo keliu, dažnai iškeliate save, manote, kad daug žinote ir daug darote, bet realybėje jūsų pažanga nelabai atsispindi. Neišsilaisvinus iš asmeninių blokų, nepavyks pakelti savo vibracijų. Tokiu atveju informaciją priimate, bet sielos nebrandinate. Tai reiškia, kad jūsų skelbiamos idėjos turi visiškai atitikti jūsų veiksmus, mintis, jausmus. Jūsų kasdienybėje bet kurią akimirką turi atsispindėti jūsų vidiniai pasiekimai – tyrumas, švarumas, sąžiningumas, tolerancija, atsakingumas, pagarba ir panašiai. Negalima gyventi dviejose atskiruose pasauliuose – išorinėme pasaulyje būti vienokiam, o viduje būti kitokiam. Negali būti jokių susidvėjinimų. Jei skelbiate aukštas idėjas, jūs turi atsispindėti jūsų kasdienybėje. Aukštų idėjų įsitvirtinimą dažnai riboja jūsų įpročiai – apkalbėjimas, smirkimas, tingėjimas, išsiblaškimas, pavydas, nuoskaudos ir daugybė jausmų, minčių, poelgių, kurie tarsi savarankiškai veikia jumise. Jūs žinote aukštas idėjas, bet tie įpročiai trukdo toms idėjoms pasireikšti kasdienybėje. Atkreipkite dėmesį į savo kasdienius poelgius, stebėkite save, ar tikrai esate pasiruošę įgyvendinti jums žinomas idėjas. Gal jūs ir lieka tik norai, tikimybės, bet nerealybė? Sau sakote, aš esu geras, bet ar tikrai visada elgiatės gerai, o gal net nesuvokite, ko nereikėtų daryti, kad jūs laikytų gerais? Pradėkite kitaip įvertinti tam tikrus žodžius, kad suprastumėte savo mąstymo klaidas. Įvardykite sau, ko nedaro tikrai geri, mylintis, padedantis kitiems žmonės. Pagalvokite ne apie tai, ką daryti, kad ir jūs tokiais laikytų, bet ko nereikėtų daryti. Jūs išskiriate tai, ką gero darote, ir to jums užtenka sau ir kitiems įrodyti, kad esate geri. Bet jeigu analizuojate visą savo veiksmų spektrą, galite pastebėti, kad geri esate tik tada, kai jums patogu, ir tik su tais, kuriems norite būti geri. Sąmoningas žmogus gali išmokti gyventi pagal visatos dėsnius, kurie lemia žmonijos vystymasi, tik turi prisiminti, kad jis gyvena tarp žmonių ir tik kitų žmonių dėka jis gali gyventi ir bręsti. Sąmoningas žmogus suvokia, kad vystytis turi visa žmonija kartu, kad pažangos, tiek išorinis, tiek vidinis, turi siekti visa žmonija. Ne visi žmonės yra pajėgus spręsti ekologinius, politinius, ekonominius klausimus, bet tai nereiškia, kad jie negali prisidėti prie tų klausimų sprendimo. Kiekvienas žmogus turi suvokti realią žmonijos padėtį, ne vien asmeninės problemas. Žmogus turi suvokti, kad jo gyvenimo gerovė priklauso nuo visos žmonijos gerovės. Kiekviena mintis turi būti paremta ne vien asmeniniais motyvais,
būtina įvertinti, ar savo elgesiu kenkiate aplinkai, ar kuriate darną ir skatinate bendrą vystymąsi. Reikia stebėti, ar pavyksta spinduliuoti teigiamą energiją visur ir visada, ar savo elgesiu, savo žodžiu įnešite pozityvumo į bendrą žmonijos gyvenimą. Kiekvienas darbas turi būti paremtas idėja, kad jis nekenkia aplinkai, nevaržo kitų žmonių augimo, neįneša destrukcijos į kitų žmonių gyvenimą. Mąstykite globaliau. Jūs kūrėte savo gyvenimą, bet jūs nekūrėte uždaroje aplinkoje. Kiekviena mintis, jausmas, poelgis veikia kitus žmonės, bendrą žmonijos erdvę. Problema, kurią noriu akcentuoti, tai siauras suvokimas, kas yra gyvenimas ir kaip jį nugyventi. Nekalbu apie pasaulio pažinimą, apie savęs pažinimą. Kalbu apie paprastą kasdienį gyvenimą ir jūsų nusistovėjusią elgseną. Jūs mąstote tik apie tai, ką turite atlikti, ką norite atlikti ir tai darote. Visą tai atlikdami gyvenate žemės bendrojoje erdvėje ir tą erdvę paveikite savo veiksmu. Didžiausia problema ne ta, ką darote, o ko nepadarote dėl tos aplinkos. Šitaip kraunatės karmą, kuriate negatyvumą, apribojate savo ir kitų sąmonių išsilaisvinimą. Išmokę stebėti savo jausmus, mintis, poelgius, turite išmokti pastebėti, kas lemia, kad jūs kažko nepadarote arba atliekate veiksmą, jo sąmoningai net neužfiksuodami. Štai jeigu numetate ant žemės šiukšlę, negerbėte žemės ir kitų žmonių, kurie tą šiukšlę pamatys, taip skleidžiate negatyvumą vietovėje, kurioje gyvenate. Atrodo tai smulkmena, atlikta automatiškai, bet tą veiksmą seka daug energinių bangų, kurios turės poveikį visai aplinkai. Jūsų minčių, jausmų, veiksmo energija nusėda į bendrąją erdvę. Jeigu esate sąmoningi, kontroliuojate viską, ką iš savęs išskleidžiate, ir tada į aplinką patenka tik aukštų vibracijų energija. Bet dažniausiai jūs nekontroliuojate savo vidinės būsenos, pasąmonėje užslėptų minčių, o tai veikia bendrąją erdvę. Jūs ne tik kuriate karmą sau, savo šeimai, bet skleidžiate netinkamas energinės bangas, kurios veikia aplinkinius žmonės. Labai svarbu atkreipti dėmesį į tai, ką išspinduliuojate į erdvę tarp eilučių. Kai skaitote tekstą, žodžiai būna paprasti ir aiškus, bet gilioji esmė glūdi tarp eilučių. Taip ir čia. Jūs sukūrėte minčių, jausmų energiją, ją prijungėte prie tam tikrų energinių srautų, kurie turi įtakos aplinkai. Jeigu nieko nedarote, nekūrėte gėrio, grožio, neskatinate virsmo savo energiją. Jūs spinduliuojate nieko neveikimo energiją, kuri yra žemų vibracijų dažnių ir užspaudžia aplinkos erdvę. Nieko nedarimas kenkia kaip ir blogio darimas. Nieko nedarimas gyvenimo ignoravimas. Tai atsakomybės nebuvimas, nes neišnaudojate jums skirto laiko. Gyvenimas – tai nuolatinis judėjimas, nuolatinis pažinimas, bendravimas, bendradarbiavimas. Tai pažinimas savęs, gamtos ir kosmoso dėsnių. Tai nuolatinė veikla ir ta veikla turi nuolat vykti. Jūs turite gyventi, turite matyti, kas vyksta aplinkoje, keisti ją savo veiksmais, savo mintimis, savo harmonija. Tik tingėjimas, išsilavinimu ir kultūros stoka trukdo žmogui prisiimti atsakomybę už gyvenimą vykstantį aplink. Nuolat būkite budrus, pastebėkite, kur ir kada ir kam gali būti reikalinga pagalba, kur turi pasireikšti tam tikros jūsų gyvenimo nuostatos vertybės. Nuostata, kam man daryti tai, ko kiti nedaro, yra klaidinga. Nuostata, kam save varginti ir kažką daryti, jeigu galiu ir nedaryti, yra klaidinga. Turite suvokti, kad tiek klaidingų veiksmų, tiek neveikimų vienodai veikiate aplinką ir kuriate karmą. Turite įvertinti,
Ar savo elgesiu skatinate aplinkos virsmą, žmonių kūrybą, ar papildote abejingųjų gretas ir formuojate abejingumo erdvę, kuri nors ir nėra greunanti, bet nėra ir kurianti. Visada stebėkite, ar savo veiksmais paskatinate kitus žmonės kleisti kūrybinę energiją, šviesos energiją, ar juos apgaubite abejingumo, sąstingių ar net pažeminimo energiją. Išmokite atkreipti dėmesį į tai, kaip jūs netiesiogiai veikiate aplinkinius. Netiesioginį įtaką pasireiškia visur, kur tik esate, tiek parduotuvėje, tiek renginyje, tiek darbe ar namie. Savo elgesiu turėtumėte skatinti žmonės elgtis dorai, kūrybingai, atsakingai. Tie veiksmai turi pasireikšti per bet kokias smulkmenas, tiesiogiai nedarant poveikio kitam žmogui. Kitas žmogus turi įvertinti jūsų požiūrį į gyvenimą ir jį priimti kaip motyvą pačiam elgtis teisingai. Tai įmanoma pasiekti, kai nelieka vidinių prieštaravimų tarp to, ko siekite ir to, ką darote. Gyventi atsakingai turi tapti įpročiu. Visur ir visada turite gyventi pagal savo nuostatas ir skatinti taip elgtis kitus. Turite nuolat siekti savęs pažinimo, kūrybos, visur ir visada skleisti gėrį, teisingumą, atsakomybę. Kiekvienas veiksmas turi atspindėti jūsų gyvenimo ideologiją. Neįmanoma pasiekti gerų rezultatų, jeigu neatkreipsite dėmesio į gyvenimo smulkmenas, nes tos smulkmenos tai jūsų gyvenimo pagrindas. Kokį pagrindą pasiklosite, tokioje erdvėje ir gyvensite. Prisiminkite dar vieną nuostatą, kurią turėtumėte taikyti gyvenime. Jūs esate atsakingi už savo mintis, jausmus, veiksmus ir už tai, kaip savo vidiniu ir išoriniu elgesiu skatinate kitus elgtis teisingai. Tai netiesioginį įtaką, kurią kitam žmogui darote savo elgseną, savo vidinę būseną, savo požiūriu į gyvenimą.